Ar žinai, kur Lukas? Ar žinai, kur Lukas? Lukas. O tu, ar žinai, kur Lukas? Alo? Labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, prašau, ar galėčiau kalbėti su Luku? Ne, čia pataikėt. Negyvena. O kada jis išsikraustė, gal žinot? Nes aš čia iš armijos grįžau, dėl to ir skambinu čia ieškau. O kaip pavardė? Man vardas tai nieko nesako. Lukas Kvitkauskas buvo. O nežinau, tokio prieš tai tikrai negyveno. Aha, supratau. Ne ten pataikė. Nu tikriausiai, gerai, viso gero. Alo, labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, prašau, gal galima būtų Luką prie telefono? Turbūt ne ten pataikė. Bet jis man davė šitą telefono numerį. Nežinau. Nėra čia tokio, ne? Ne. O jūs kuo vardu? Tomas. Atsiprašau, Tomai, viso gero. Mhm. Labas vakaras. Labas. Atleiskit man labai už tokį vėlyvą skambutį iš tiesų. Sakykite, kaip laikotės? Po truputį. Džiugu girdėti. Kas naujesnio? Viskas gerai. Sakykit, prašau, Lukas dar nemiega? Ne, tai gal čia ne čia pataikės. Jeigu nemiega, tai gal galit pakviesti prie telefono jį? Sakau, gal ne čia pataikės. Kodėl? Jisai šiandien gal pas tėtą? Sakau, ne čia pataikės, jūs čia kitas telefonas, čia aš nežinau, kokiu jūs numeriu sukas. Ai, supratau, nes čia pas mane du telefonai parašyti, tai te kitur reikia gal paskambinti, ne, ten jisai bus jau? Aš nežinau, čia yra įmonė ir nežinau, kur jūs čia skambina, ne čia pataikės. Ta prasme įmonė. Čia ne butas? Nėra buvę jo. A čia ne butas? Čia Šiauliai. Ai, čia Šiauliai? Nu geras, kaip aš jo iš Šiaulius paskambinau? O tai kaip jūs čia taip smagiai čia pasitaikė man? Nu geras, žinokit, nėra taip dar buvę man. O jums taip yra buvę? Ne, nėra buvę. Geras, ane? Keista kažkaip kalbėti su svetimu žmogum, jum ne? Luko norėjau prie telefono. Čia nėra, supratau. Klausiau. Labas vakaras. Labas vakaras. Sakykit, ar ne per vėlai skambinu? Kokiu klausimu žinu? Kaip laikotės? Pirmiausia, nors žinot, kas skambina, net pažįstas. Ai, čia gi aš, Rokas. Norėjau paprašyti, gal galima būtų Luką prie telefono? Nėra, vėl jūs netam pataikėte, nėra tokio Lukote. Kaipgi, nu nieko savo, aš galvoju, nu pasimečiau net. Ir negyvena Lukas čia. Ne, ir negyvena. Visus draugus. Aš jau suvokit, kokie mieste tai yra. Šiauliuose. Šilutė. Aha. Nes aš visus draugus apskambinau, visi normalus, va, Luko vieną nėra. Na va, ieškokit iš naujo. Ieškosiu iš naujo. Gerai, viso gero. Viso gero. Alio. Labas vakaras. Labas vakaras. Ar netrukdau, sakykit? Ne. Nemiega dar. Nemiegam. Norėjau paklausti, sakykit, prašau, ar Lukas jau grįžo namo? Kad ko gero net ten pataikėt, aš tai kalbuoju. 5-2-1-6-0. Tai čia aš tai prašoviau stipriai? Nu, visus skaičius. 5-2-1-6-0. Nu, visi tie liktai. Ką? Gal ne tą kodą surinkau tiesiog? Nu, čia Kretinga. Ne. Ne tas mieste, ne? Ne visiškai ne ten. Aišku. Tai viso gero tada. Klausau. Labas vakaras. Labas. Sakykit, prašau, ar nesutrukdžiau? Klausom. Jo, labas vakaras. Labas. Ši Lukas skambina, sakykit, vadyti, niekas neskambino prieš tai. Aš tau tai jau paskumbinti, O kas jau tokio gerai? Jokį. Tu tai kokį pyksti?